Įmonė Celsius jau 27 metus specializuojasi šildymo sistemose. Ir šiuo metu yra nebijotini šildymo įrangos pardavimo lyderiai Lietuvoje, kas įpareigoja mus labai kruopščiai atsirinkti savo partnerius, kurie galėtų pasiūlyti tik aukščiausios kokybės gaminius su pritaikytomis naujausiamis technologijomis. Būtent toks bendradarbiavimas, trunkantis jau eilę metų su japonų gamintoju Panasonic, ir leido mums įsitikinti, kad tai tikrai labai patikima, efektyvi, komfortiška įranga, kuri pasiteisino daugelio mūsų klientų tarpe ir leidžia pelnytai būti lyderiais šilumos siurblių oras vandos rytyje. Panasonic šilumos siurbliai turi vienas didžiausių ir, kas labai svarbu, iš nepriklausomų laboratorijų patvirtintus šildymo ir vėsinimo metinius naudingumo koeficientus, veikia tyliai ir labai efektyviai. Mes užtikrinti, nebejokite ir jūs. Rinkitės Panasonic šilumos siurblius ir kondicionavimo įrangą, nes tikrai verta.